Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Kaip gyvenės, Zūkį? Gerai? Nu, kaip šeštadienį dirbdamas. Sveiki visi patronai, ačiū, kad mus žiūrite, ačiū, kad mus remiat. Mes pradedam laidą, temas matote ir pirmoji tema šiandien, lėktuvnešiai antroji dalis. Tai bent prisiklausysim to į ką. Jo. Iš tai, baigiam tuo, kad kadangi lėktuvnešiai tapo labai skaniais taikiniais, nes valstybės, kurios juos turi, jų negali sau leisti prarasti dėl jų ir kainos ir prestižo reikalo. Tai atsirado kitos valstybės, pavyzdžiui, kaip Kinija, kurios pradėjo labai rimtai dirbti ties lėktuvnešių naikinimo priemonėmis. Mhm. Ir štai amerikiečiai prieš keletą metų labai susinervavo, kaip jie palydovinės žvalgybos metodais gobė dykumoje aptiko 200 metrų tokį taikinį, pailgą, 200 metrų ilgio, plotis apie 50. Nu, ir jie taip pasimatavo ir nustatė, kad tai yra maždaug lėktuvnešio dydžio, būtent denio taikinys. Mhm. Ir kad tai yra, kai jie paskui išsiaiškino, kad yra taikinys, kuris skirtas bandyti balistinė raketai DF-21D. Čia, nu, tie kiniečių pavadinimai yra tokie, žinai, kad... Būtų gerai, kad tu bent kinai ištartum, o pavadinimus tekto tada. Ja, ja, tiesiog, tai yra kinų gamybos raketa, yra tokia DF-21D, kuri Pentagono požiūrį yra specialiai sukurta būtent naikinti lėktuvnešius. Mhm. Ir tas vat, tai lėktuvnešio formos brėžinys gobė dykumoje, amerikiečių požiūrių yra būtent mokomasis taikinys, kaip šaudyti lėktuvnešį reikia. O tu neapsikai, balistinė raketa? Taip, balistinė. Balistinė, mes įsivaizduojame, kad skrenda iki kosmoso. Ne, tai plauksiu. Algi, žiūrėk. Visos raketos būtent, kurios gauna staigų spyrį starto metu, pakyla į viršų ir paskui krenta ant taikinio, jos visos skrenda balistinė trajektorija. Kaip sėdinys, supratau. Kaip sėdinys. Tiesiog balistinė trajektorija reiškia, kad jinai neina tiesiai pastoviai variklis, kai dirba, supranti, jie stumia link taikinio. Mhm. O jinai vat, gauna pradinį spyrį, pakyla ir paskui krenta į taikinį. Mhm. Vat čia vat, būtent todėl jas vadina balistinėmis. Gerai. Vat, ir šalia to yra dar viena tokia kita raketa, DF-26, kuri praeitų metų balandį buvo priimta į ginkluotę, kuri irgi yra skirta naikinti lėktuvnešim. Na ir jau tų pirmųjų, kurių taikinius aptiko gobio dykumoje, kurie treniravosi, yra skaičiuojam, kad kiniečiai pagamino 1200. Kas tokie? Kinai. Skaičiuojam, kad... 1200, gerai. Jo, kad Kinijos liaudės armija... Mhm. Liaudės įsivadavimo armija, taip turi pilnas pavadinimas. Jau tokio apie 1200 turi. Kitas irgi dabar gamina serijiniu būdu. Ir štai čia buvo pernai metais, šiais metais birželio mėnesį Amerikos jūrų pėstininkų korpusas užsakė specialų tyrimą, kiek, tarkim, galimom desantiniam operacijom gali paveikti, tarkim, Kinijos visos pajėgos. Ir toksai generolas Davidas Bergeris, jūrų pėstininkų korpuso komendantas, savo pranešime teigia, kad raketos, kurios... Kinija turi raketas, kurios siekia nuo 3000 km iki 400 km. Tai yra, tokio atstumų jos gali, tai yra, nuo 400 iki 3000. Efektingas šūvis, ne? Taip, efektingas šūvis yra, tai būtent pritaikytas, supranti, atakuoti į, kaip, nu, čia toksai protingas pavadinimas, tradicinės didelio dydžio jūrinės platformos. Čia, nu, bet čia, prašiau, štengat, į didelius taikinius, kurie plaukia, lėktuvnešius. Mhm. Arba desantinius sraigtasparnių nešėjus, kurios naudoja jūrų pėstininkų korpusas. Mhm. Ir štai yra netgi paskaičiuota, čia kito jau Amerikos think tanko, kad jeigu lėktuvnešiai, Amerikos lėktuvnešiais jais arčiau 1000 kilometrų iki Kinijos vandenys, į dienos bėgėje gali būti paleista iki 2000 valdomų ginklų. Yra turima galvoje ir balistinės raketos, ir sparnuotosios raketos, ir pakrantės apsaugos, ten tie silkvormai ir panašūs, kurie nukopijuoti nuo rusiškų moskytų. Tai yra paprasčiau, užtenka tokio kiekio taikinių lėktuvnešio apsaugos grupė atmušti fiziškai negali. Tai reiškia... Tokio kiekio sviedinių. Nu tai... Sakai, tai tokio kiekio taikinių. Ne, tai... Atskrendant lėktuvnešio požiūrį, tai yra taikinys. Taip, sorry.
Tiesiog, nu, tai fiziškai yra neįmanoma. Vadinasi, tai reiškia, kad lėktuvnešis turi laikytis maksimaliumo atstumu, kuris sudeda iš vienos pusės, tai yra kiek Kinijos, čia konkrečiai kalba apie Kiniją eina, tai yra, jie yra paskaičiuojama, kokį kiekį raketų gali paleisti Kiniją į tam tikrų atstumų esančią lėktuvnešio smogiamąją grupę. Ir yra skaičiuojama, nu, vat, kiek reikia, na, vat, čia yra, tarkim, čia yra lėktuvnešio smogiamasis atstumas, čia yra Kinijos pakrantės apsaugos smogiamasis atstumas. Tai reikia suveikti, kad tavo ginkluotė, kur yra lėktuvnešio denė, tai yra lėktuvai plus lėktuvų nešumų raketų šūvio nuotolis, turi persidengti su maksimaliu kiekiu, maksimaliu atstumu, kuriuo šaudo Kinijos pajėgos. Ir vaizdas gaunasi negeras, mes dabar čia žiūrim žemėlapį, aš tau irgi įrodau, jūs matot savo ekranuose. Tai va, čia yra Amerikos lėktuvnešio grupė, taip. O va čia va, yra šitie va, raudonos juostos, tai yra kiek gali prišaudyti Kinijos pakrantės gynybą. Tai štai, jeigu iš šitą grinai pakrantės gynybą įeiti nebūtina, tai va, visos šitos va, tolio šaudės balistinės raketos, jos jau gali šaudyti lėktuvnešio grupę. Ir čia yra susidurimas su kita problema. Apie kurį, sakant, man buvo naujiena, kai aš skaičiau šitą straipsnį. Aš tikrai negalvojau, kad tai yra taip blogai.